Sveiki, mėly mūsų klausytojai. Šiandieną tiesioginėje transliacijoje yra dar viena aktualija. Mes kalbėsime apie vaikų alergiją. Kaip žinia, pastaraisiais dešimtmečiais alergijų mastai sparčiai plečiasi. Na, o vaikystėje ši problema yra ypatingai jautri ir dažna. Taigi, kaip laiku atpažinti alergiją vaikui? Kas ją lemia, ką daryti atsiradus jos požymiams, aiškinsime su Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikų gydytoja vaikų alergologe Ieva Adomaitė. Labą dieną, gydytoja. Sveiki. Prieš pateikdama jums klausimus dar noriu priminti klausytojams, kadangi mūsų ši transliacija yra tiesioginė, ją transliuojam per Facebook tinklapį, tai savo klausimus jūs taip pat galite pateikti. Na, o pasibaigus transliacijai, visas įrašas bus patalpintas YouTube santaros klinikų profilyje. Gerbiama gydytoja, kiekvieną žinom, kad alergija yra jautri organizmo reakcija į vieną ar kitą išorės dirgiklį. Ką dar jūs galėtumėt pridėti prie šių, ko ne kiekvieno iš mūsų žinių? Kas yra alergija? Taip, ačiū už klausimą. Tai iš tikrųjų turbūt reikėtų paminėti, kad tai yra ne tik nenormali reakcija į alergeną, bet tai yra būtent imuninės sistemos problema ir imuninės kilmės reakcija į alergeną. Ir alerginės reakcijos ir alerginės ligos. Ar galime dėti lygybę ženklą tarp jų? Na, alerginė reakcija, tai turbūt mes kalbame apie tai, kas įvyksta ūmiai. Aišku, gali būti ir lėto tipo alerginės reakcijos. Tai yra, sakykime, tas vienkartinis įvykis, na, o alerginė liga, tai jau kalbame apie ilgalaikę kažkokią problemą, bet aišku, na, pakankamai panašus yra šitie apibrėžimai. Ir dar turbūt vienas toks klausimas, kuris įneša painiavos dažnai kalbant apie alergiją, tai netoleravimas ir įsijautrinimas. Kuo skiriasi šie du dalykai? Taip, tai tikrai labai dažnas klausimas ir pacientai neretai sumaišo šituos terminus. Tai iš tiesų, kaip ir minėjau, alergija tai yra būtent imuninės sistemos problema ir imuninės kilmės padidinto jautrumo reakcija į tam tikrą alergeną. Tuo tarpu apie netoleravimą kalbant, dažniausiai kalbame apie tam tikrą fermento, pavyzdžiui, trūkumą ir tai jau yra ne imuninės kilmės reakcija, dažnai į maisto produktus, kuri gali atrodyti labai panašiai, tačiau imuninės mechanizmas nėra nustatomas tokiu atveju. Na, o įsijautrinimo mes vadiname būtent įsijautrinimą alergenams, kurį mes nustatome alerginiuose tyrimuose, ir jis nėra lygus alergijai, dėl to, kad tam tikri pacientai gali būti įsijautrinę, tai yra tyrime nustatomas jautrumas alergenui, tačiau pacientas simptomų neturi. Tokiu atveju mes sakome, kad pacientas yra tik įsijautrinęs alergenui. Kokios priežastys lemia polinkį į alergiją? Ar alergijos susiformuoja esant nepalankiems aplinkos veiksniams, ar jau yra gimstama su polinkiu alergija, tarkim, jeigu vienas iš tėvų yra alergiškas? Taip, tai iš tiesų turbūt abu faktoriai lemia alergijos vystymasi. Tikrai stebime didesnį alerginių ligų dažnį vaikams, kurių tėvai turi alergines problemas. Tačiau tai tikrai nėra vienintelis faktorius ir aplinka tikrai lemia daug šios patologijos. Pastaruoju metu matome tikrai daug pacientų turinčių alerginių problemų, kurių šeimose nėra alerginėmis ligomis sergančių pacientų. Taigi mūsų aplinka, gyvenimo būdas, tarša, mityba taip pat tikrai prisideda prie šių ligų vystymasi. Na, žinoma, tėvai išreiškia pačias įvairiausias nuomonės apie tai, kad alergiją sukeliančius veiksnius motina gali perduoti vaisiui per placentą arba žindydama kūdikį. Kaip yra iš tiesų ir jeigu ši sąveika yra tikrai iš tiesų egzistuoja, kokie mėnesiai būtų tokiam mažam sutvėrimui ar būsimam sutvėrimui patys pavojingiausi?
Taip, tai iš tiesų toksai klausimas dažnai kyla besilaukiančioms mamoms ir dažnai, aišku, pagrindinis klausimas yra apie maisto alergiją, galbūt mamai kažko reikėtų nevalgyti, o gal kaip tik reikėtų valgyti. Iš tikrųjų šiuo metu duomenų, kad mamai reikėtų vengti, pavyzdžiui, alergenų dar prieš vaikelio gimimą, tokių nėra ir tai nėra kažkoks apsauginis faktorius, jokios dietos. Vėlgi kažkokių specifinių papildų naudojimas taip pat kol kas nėra įrodytas, kad jis galėtų sumažinti alergijos riziką. Žindimo metu be abejo per motinos pieną alergenai gali patekti į vaikučio organizmą, tačiau kol vaikas neturi alerginių problemų, tikrai nereikėtų iš anksto imtis ir laikytis kažkokių specifinių dietų ir svarbu tiesiog užtikrinti pilnavertę mamos mitybą, įvairią mitybą. Na, o jeigu jau prasideda problemas, tai be abejo pasikonsultuoti su gydytoju vaikų alergologu ir tada jau mes galime kalbėti, tirtis ir žiūrėti, ar mamai kažkokios specifinės dietos reikia. Bet tam mažam sutvėrimui gali būti įvairiausių kažkokių veiksnių, kurie sąlygotų jo, sakykime, verkimą, jo neramumą sąlygotų. Tai ką turėtų atkreipti tėvai dėmesį, na, kokių mėnesių, dviejų mėnesių kūdikių, nežinau, ar tokio amžiaus vaikam pasireiškia alergija. Taip, iš tiesų naujagimiai ir kūdikiai, jie neretai turi įvairių problemų, kurios gali būti tiek alerginės, tiek ir kitos problemos, kurios yra panašios į alergines problemas, tie patys kūdikių diegliai, gali skaudėti pilvą ir kyla klausimas, ar tai yra tiesiog įprastiniai diegliai, o gal vis dėlto vaikui yra alergija maistui ir būtent pilvo skausmas yra sukeliamas tos problemos. Tai vėlgi kartais pasireiškia ir įvairūs bėrimai ir sunku pasakyti, ar tai yra hormoninis bėrimas, būdingas naujagimystės periodui, ar tai jau yra dermatitas, tai iš tiesų reikėtų, vėlgi, jeigu tie skundai yra labai sunkus, netipiniai, pasikonsultavus su šeimos gydytoju ar pediatru, jeigu simptomai labai vargina arba jeigu tėvai tikrai smarkiai nerimauja dėl vaikučio, tada reikėtų vėlgi siūsti gydytojui alergologui arba kitiem gydytojam, vaikų gydytojams, kurie galėtų taip pat pakonsultuoti dėl tam tikrų problemų. Tai gydytojas vaikų gastroenterologas dėl dieglių arba gydytojas dermatovenerologas dėl odos problemų. Na čia kalbėjom apie pačius mažiausius, tačiau visgi vėliau vaikų jau augant atsiranda ir priepuolinis šiaudulys, kosulys, odos bėrimas, niežėjimas, akių ašarojimas. Na, tai turbūt dažniausiai kiekvienam iš mūsų yra žinomi alergijai būdingi simptomai. Bet jį alergija gali pasireikšti ir kitaip, ir galima iš tiesų supainioti, kaip jūs jau ir paminėjot, atopinį dermatitą su alergija. Taigi, alerginis mechanizmas yra sudėtingas. Alerginės reakcijos yra visuomet individualios. Kaip jas atpažinti ir kada jau tėvams reikėtų skubėti pas vaikų alergologą? Taip, tai ir vyresniem vaikam būna įvairių situacijų, kur galima sumaišyti tam tikrus simptomus su alerginėmis reakcijomis ir sunku pasakyti, ar tai yra alergija ar ne. Tai vienas labai svarbus faktorius, tai yra žinomas kontaktas su alergenu. Dažniausiai, tai jeigu kalbame vėlgi apie kažkokias reakcijas maistui, tai tas produktas turėtų būti arba labai retai vartojamas tam, kad įtarti alergiją, arba pirmi vartojimo kartai. Jeigu pacientas, sakykime, ilgą laiką vartoja produktus tam tikros rūšies, niekada nebuvo reakcijų, tai yra kasdienės mitybos dalis ir tada kažkoks atsiranda bėrimas, tai tikrai mažai tikėtina, kad tas produktas bus sukėlęs simptomus. Vėlgi, jeigu tai yra kažkokios kvepavimo takų reakcijos, reikėtų atkreipti dėmesį, ar jos pasireiškia po alergeno, ar tai yra kažkokie lėtiniai procesai. Aišku, yra tam tikrų alergenų, kurie gali sukelti ir ilgalaikę užsitęsusią slogą, pavyzdžiui, dulkių erkės, ir tada galbūt asociacija yra atskirti sunku. Bet vėlgi galima, na, paklausinėti tėvų, galbūt ta reakcija paumėja kažkokiose dulkėtose aplinkose ir tai jau leisti tarti alerginį mechanizmą. Bet vėlgi, jeigu simptomai yra panašus į alergiją, tiksliai neaišku, ar tai alergija, bet jie labai vargina, tai tokiu atveju vis tiek verta išsitirti.
Kalbant apie atopinį dermatitą, tai yra visų pirma odos lyga, bet ji yra odos lyga, kur yra labai susijusi su alerginė patologija. Tai tikrai vaikams su vidutiniu sunkiu atopiniu dermatitu, ypatingai jeigu sunkiai sekasi gydytis, reikėtų pasikonsultuoti su gydytoju vaikų alergologu. Nes alerginė priežastis tikrai būna viena iš priežasčių, kuri gali paūminti odos bėrimus, bet ne vienintelė. O alergija sietina su kokiamis dar lygomis ir kokios dažniausios alerginės lygos vargina vaikus? Tai vienareikšmiškai dažniausios lygos, tai be abejo, turbūt yra alerginis rinitas, tai vadinama alerginė sloga. Tikrai didelė dalis mažiukų vaikų serga atopiniu dermatitu, nors tai nėra visiškai tokia alerginė lyga ar ne, bet tai yra susijusi su alergijomis. Maisto alergijos yra itin dažnas ir matome šių pacientų kiekio didėjimą. Na ir aišku, astma, taip pat yra ir įvairių reakcijų vaistams, vabzdžių įgėlimams. Tai iš tikrųjų labai daug įvairių lygų, bet turbūt dažniausia pati, tai sakyčiau, yra būtent alerginis rinitas. Gydytoja, kaip pasiruošti konsultacijai pas vaikų alergologo konsultacijai? Gal vis dėlto vertėtų tėvams užsirašyti rūpimus klausimus, nes paprastai tas susitikimas būna netoks ilgas ir paskui tėvai sielvartauja, kad kažko nepaklausė, nepasiteiravo, va tik atkreipti dėmesį. Taip, iš tiesų ypatingai vaikų alergologo konsultacija yra tikrai pakankamai intensyvi ir visą laiką dirbant su vaikais būna tam tikrų niuansų. Tai vaikutis neišsimiegojo, labai verkė, ar į tualetą užsinorėjo nubėgti vidurį konsultacijos. Tai iš tiesų geriausia būtų, kad tėvai prieš konsultaciją šiek tiek pasiruoštų, užsirašytų rūpimus klausimus, nusifotografuotų naudojamas priemonės, vaistus arba užsirašytų jų pavadinimus, kad galėtų pasakyti gydytojui. Taip pat, jeigu buvo kažkokia odos alerginė reakcija, bėrimas, labai gerai būtų, jeigu tėvai turi nuotraukas ir gali jas parodyti ir būtų gerai, kad iš anksto susirastų ir tas nuotraukas kažkur tvarkingai susidėtų, kad galėtų greitai parodyti. Kitas dalykas, ką reikėtų atkreipti dėmesį, jeigu yra galimybė, jeigu vaikas vartoja prieš alerginius vaistus, juos nutraukti bent jau prieš 5 dienas prieš konsultaciją, aišku, jeigu tai yra įmanoma, nes tam tikri alerginiai testai negali būti atliekami, kol yra naudojami prieš alerginiai vaistai. Tai čia turbūt labai svarbi informacija. Taip. Ir kažin, ar daugelis tėvų tą žino. Taip, kartais ateina ir sakome, tiesiog reikės ateiti dar kartą pasirodyti, kai praeis vaistų poveikis. Na, nuo kokio amžiaus ir kokie alerginiai tyrimai gali būti atliekami vaikams, vaikų alergologo konsultacijos metu? Taip, tai šitas klausimas tikrai yra labai dažnas. Šiaip tokio labai tikslaus atsakymo į tą klausimą nėra. Paprastai, aišku, tokius alerginius tyrimus pradedame daryti nuo kokių 4 mėnesių amžiaus. Na, sakykime, kai jau planuojame primaitinimą vaikučiui, maždaug tokiu metu. Tačiau, jeigu yra labai įtikinami duomenis anamnezės, tai ko mes pasiklausėme tėvų ir, sakykime, tikrai įtariame reakciją, tai be abejo galima padaryti tuos tyrimus ir anksčiau. Bet pagrindinė tendencija ta, kad turėtume testuoti tokius alergenus, kuriem jau reakcija yra įvykusi, tai vėlgi turėtume įtarti, ar tai kažkokia reakcija po mišinio, ar po mamos suvartotų tam tikrų alergenų per motinos pieną, tarkime, kažkokie atopinio dermatito paūmėjimai. Tai dėl to pirmais mėnesiais kartais vengiame daryti tuos tyrimus, nes dažnai jie būna tiesiog neigiami, o alerginiai tyrimai teigiami pasidaro šiek tiek vėliau. Tai vėlgi pirmi neretai labai ankstyvo ištyrimo metodai, tai yra mamos eliminacinė dieta, kas irgi yra labai svarbu ir labai vienas efektyvus ištyrimo metodas. Bet alergenų yra begalės ir, sakykit, vieno tokio tyrimo metu, kiek galima, reiškia, ištyrimų tų vaikų, kiek alergiškas, kam yra alergiškas vaikas. Ir paprastai sako, tėvai, nueisiu ir atliks tyrimus ir sužinosiu, bet tai turbūt ten šimtai skaičiuojama alergenų. Taip, tai iš tiesų alergenų yra be galo daug ir
alergologas, gydytas alergologas turi parinkti būtent alergenus, kurie yra aktualūs pacientui. Tai reiškia, pacientas galėjo būti su jais susidūręs, nes tikrai nėra jokio tikslo tirti dalyko, su kuriuo negalėjo būti kontakto pacientui. Tai vėlgi mes parenkame pagal anamnezę, kokios galėjo būti reakcijos, ką pacientas, sakykime, valgė arba įkvėpiamųjų alergijų atveju, su kuo susidūrė. Vėlgi, jeigu buvo kažkokia reakcija vaistų, tai tyriame konkrečiai tik tai tą vaistą, nuo kurio yra įtariama reakcija. Tai vis dėlto labai svarbi yra informacija tėvų. Ar taip, ne, taip. Vizito metu išklausama yra tų dalykų ir toliau jau turbūt kryptingai dirbama ir bandoma įsiaiškinti tuos dalykus. Na, dabar vėl tokia vyrauja nuomonė, kad, na, vat, alergijos labai populiarios, gal vis dėlto nuvykti pas gydytoją alergologą ir įsitirti profilaktiškai. Kiek yra iš to naudos ir apskritai ar taip galima, nors dabar yra privačių klinikų, kur galbūt sumoki ir gali tą padaryti. Taip, labai geras klausimas taip pat. Iš tiesų, naudos turbūt nėra jokios profilaktiniuose tyrimuose, dėl to, kad alerginiai tyrimai iš tiesų, jie pasižymi dažnai gerų jautrumų, bet mažų specifiškumų. Tai reiškia, kad jeigu mes visiškai sveikiem žmonėm padarytume tam tikrus alerginius tyrimus, visai nemaža tikimybė, kad mes kažką ten ir rastume. Ir tai nebūtinai reiškia, kad yra alergija. Vėlgi tai vadintume įsijautrinimu. Tai vėlgi, jeigu tikrai nejaučiate jokių simptomų, tai tikrai jokio tikslo nėra darytis alerginius tyrimus. Ir vėl atvejis. Vienas gydytojas diagnozavo vaikui alergiją, bet vaikų alergologas alerginės priežasties nenustatė. Kodėl taip gali būti? Taip, labai dažnai susiduriame su tokiamis situacijomis, kai, sakykime, gydytojai pasako, dažniausiai gydytojai, na, kurie nėra specialistai, pasako, kad tai galbūt alerginis bėrimas, arba gal čia alergija ir pacientai ateina ir labai tikisi, kad mes ją surasime, bet yra labai daug ligų, kurios imituoja alerginės reakcijas. Pavyzdžiui, ūminė dilgelinė iš tikrųjų dažniausiai sukelia virusinės infekcijos. Taigi neretai tokie vaikai atsiunčiami ir sako, mums buvo alerginis bėrimas, na ir be abejo mes apsiklausėme ir mes žinome, kad tuo metu vaikas taip pat karščiavo, turėjo slogą, čiaudėjo. Tai iš tiesų tikrai tikimybė yra daug didesnė, kad tai yra viruso sukelta reakcija, ypatingai jeigu vaikas tuo metu neturėjo jokių kontaktų su naujais alergenais, nieko naujo nevalgė, nenaudojo. Tai čia tokia standartinė situacija ir tą mes bandome tevam paaiškinti. Diagnozavus alergiją, nuo kokio amžiaus vaikai pradedami gydyti? Tai vėlgi klausimas turbūt labai toksai platus ir sunku atsakyti konkrečiai, nes iš tiesų priklauso nuo konkrečios ligos ir nuo pasirenkamo gydymo metodo. Bet iš principo, jeigu taip plačiai, tai kada susirga, tada mes galime vaiką ir gydyti. Tačiau yra tam tikrų gydymo metodų, tokių kaip alergenų imunoterapija, kuri yra jau taikoma vaikam nuo 5 metų amžiaus. Tai turbūt tokia, sakykime, pasakyčiau vieną ypatingą gydymo būdą, na, bet be abejo, tai yra sprendžiama individualiai pagal situaciją. Turit minti imunoterapiją, taip, ne? Taip. Ir kaip ilgai tęsiasi, pavyzdžiui, vaikui taikoma imunoterapija ir vėlgi yra individualus atvejis kiekvienas? Standartiškai gydymas trunka 3-5 metus. Ir kas kiek tas gydymas, kas keli mėnesiai, ar ne? Vėlgi priklauso nuo to, kaip mes pasirenkame kokį gydymo metodą, nes yra poliežuvinė imunoterapija, tai yra paprastai naudojami poliežuviniai purškalai ir tai taiko pats pacientas namuose kiekvieną dieną. Taip pat galima taikyti poodinę imunoterapiją ir jinai yra jau leidžiama į poodį. Vėlgi kiekvienas vaisto gamintojas nurodo būtent kokiais intervalais turėtų būti leidžiama, bet dauguma gamintojų nurodo leisti kas 4-6 savaitės. Pašalinus vaiko alergiją sukeliančius alergenus, kiek yra tikėtina, kad užaugęs vaikas nebus alergiškas? Tai vėlgi klausimas tėvų, tačiau ar įmanoma apskritai pašalinti tuos alergenus, kurie sukelia alergiją visus? Turbūt sunku
taip pat būtų labai tiksliai šitą atsakymą atsakyti, klausimą atsakyti, tačiau greičiausiai, kad ne. Greičiausiai nepavyks taip vien tik tai pašalinus alergeno pagydyti tos alergijos, bet aišku, pacientui bus tiesiog geresnė gyvenimo kokybė, mažiau simptomų. Ar kinta alergijos simptomai vaikui augant? Taip, tikrai matome šių simptomų kitimą ir yra toksai terminas, atopijos maršas, kai, sakykime, vaikai kūdikystėje turi atopinio dermatito simptomus, toliau jam vystosi, pavyzdžiui, alerginis rinitas ir kai kuriem išsivysto net ir astma. Tai tikrai matome tokią transformaciją ir paprastai atopinis dermatitas ir maisto alergija ypatingai dažna mažiem vaikam. Na, o paskui vaikam jau augant, didėja būtent alerginio rinito ir kvepamo takų alergijų dažnis. Na ir taip pat, aišku, kontaktinės alergijos dažnis taip pat su amžiumi didėja. Nors be abejo, tai yra neabsoliutu ir taip pat ir maisto alergija gali išsivystyti ir vyresniame amžiuje kai kuriais atvejais. Alergija yra dar įvardinama kaip imuninės sistemos defektas. Ar gydytojas vaikų alergologas gali pakonsultuoti dėl imuninės sistemos problemų? Taip, tai gydytojai vaikų alergologai taip pat konsultuoja ir dėl imuninės sistemos ligų, konkrečiai dėl imunodeficito. Tai dažniausiai yra vaikai, kurie serga labai daug arba labai sunkiai, ganėtinai netipiškomis infekcijomis, netipiška būna jų eiga. Tai vėlgi tokie vaikai gali būti taip pat siunčiami vaikų alergologo konsultacijai. Na ir dar keli tėvų klausimai. Jei laikysime namuose šunį ar katę, gal vaikas nebus alergiškas, nes nuo vaikystės pripras prie alergenų? Klausimas labai sudėtingas, nes iš tiesų irgi tokio konkretaus atsakymo nėra. Gali būti taip ir gali būti ne, nes kai kuriem vaikam laikant gyvūnus net ir nuo kūdikystės alergija išsivysto, o kitiem ne. Tai sunku pasakyti. Ir jo labiau, kiek žinau, šunys atsiet vieni nesukelia alergijos vienų šunų plaukai, bet dar be plaukų dar yra ir pleiskanos, ir seilės turbūt, ar ne augintinių, taip kad čia... Čia yra mitas, taip. Mitas ir dažnai tėvai pasako, mes turime hipoalerginį šunį, na dėja, tokių kol kas nėra, galbūt kažkada bus. Dar vienas tėvų toks pamąstymas, svarbu sudaryti vaikui sterilias sąlygas. Tai vaiko augimas tose ypatingai steriliose sąlygose, ar gali apsaugoti nuo alerginių reakcijų, nuo alergijų? Kaip tik pastaruoju metu manoma atvirkščiai, kad perdėtas sterilumas, ta higienos teorija yra, kad būtent dėl to vystosi alergijos ir yra tam tikri žinomi apsauginiai veiksniai, sakykime, gyvenimas ūkio aplinkoje, sakykime, tikrai tie žmonės, kurie jau ne tik gyvena kaime, name švariai, bet tarkim turi ekspoziciją gyvūnam, gyvuliam tiksliau ūkyje. Vėlgi didelės šeimos neretai turi mažesnę riziką sirgti alerginėmis ligomis. Tai visa ta tendencija, kad kaip tik turbūt ta sterili aplinka mūsų imuniniai sistemai nepadeda. Bet aišku, ką turbūt norėčiau atkreipti dėmesį, kartais vėlgi reikėtų suprasti, kad mūsų dabartinė aplinka ar ne miesto aplinka, jinai nebūtinai yra ta aplinka, kur mes galime suformuoti tą gerą mikrobiotą. Tai vėlgi turėtų būti natūrali aplinka. Miškas, vėlgi gamta, greičiausiai smėlio dėžiai, ar ne kažkokių labai gerų bakterijų mes ten nesurasime. Tai vėlgi reikėtų žiūrėti daugiau į tą natūralią aplinką ir gamtą. Ir aišku, ją puoselėti taip pat. Ir neretai mamos tvarkydamos savo būdus naudoja dar ir daug chemijos. Taip. Tikriausiai tai taip. Irgi... yra viena iš priežasčių, kodėl gali išsivystyti alergiją ir jų dar ir daugybė kitų yra. Taip, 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 tikrai taip. Tai ir dėl gamtos turėtume naudoti draugiškesnės priemonės ir dėl savo vaikų taip pat. Vėlgi, tėvai mano, kad po kiekvieno susidūrimo su alergenu alergija stiprėja. Kiek tiesos tame?
Nebūtinai. Kai kuriem taip gali būti, kad ta reakcija kita bus stipresnė, tačiau kai kuriem vaikam reakcijos ir nebūna, pavyzdžiui, antrą kartą, kalbant apie vabzdžių įgėlimus, kartais būna taip, kad vieną kartą įgėlė įvyksta sunki reakcija, netgi anafilaksija, o kitą kartą įgėlė ir pasireiškia tik tai patinimas vietinis. Tai tikrai būna įvairių situacijų. Namuose turi būti antihistamininių vaistų atsargų. Kiek tai svarbu ir ar iš tiesų reikalinga? Ko gero reikėtų turėti atsargoje tikrai, jeigu pacientas turi alerginių problemų ir jam tų vaistų reikėjo iki tol, tai tada rekomendacija būtų tikrai turėti. Na, jeigu problemų alerginių nėra, galbūt taip namuose nebūtina turėti, jo labiau, kad šituos vaistus galima pakankamai lengvai gauti ir tikrai na, nubėgti iki vaistinės, bet aišku, yra visokių situacijų, jeigu pacientai gyvena kažkokioje labai atokioje vietovėje, kur, sakykime, galbūt ir jeigu kokia greitoji, tai ilgai neprisišauksi, tai tokiu atveju galbūt ir būtų logiška turėti tiesiog dėl ramybės. Na, o dabar vasara, pavyzdžiui, vabzdžių įgėlimai jau būna labai tokių rimtų atvejų, tai vis dėlto gal tų atvejų tikrai irgi praverstų, ypatingai dabar soduose, sodybose, neretai leidžia vasarą žmonės, tai tokios karštos dienos. Na, jeigu žinoma, kad pacientas tikrai reaguoja stipriai į gėlimus, sakykime, su patinimais, paraudimais, niežuliu, tai iš tiesų antihistamininiai vaistai prieš alerginiai gali padėti. Aišku, vis tiek rekomenduočiau pasitarti su gydytoju arba vaistininku dėl šių vaistų vartojimo, kad būtų parinkti tinkami vaistai, kad būtų parinkta tinkama dozė šių vaistų ir įvertinta, ar nereikia kažkokių jau kito pobūdžio vaistų ar kito gydymo. Na, o aišku, jeigu jau reakcija yra stipri, tai be abejo reikėtų kviesti greitą medicinos pagalbą ir nebandyti jau namie patiems gydytis. Na, tikriausiai teikti, kad visiems išgydyti alergiją yra tikrai per drąsu. Ir visgi, ar yra alerginių ligų, kurias galima išgydyti? Taip, klausimas taip pat sudėtingas. Iš esmės labai nemažai alerginių ligų vaikam gydo laikas, ypatingai atopinis dermatitas, jisai turi tendenciją būti išauktas, ypatingai iki mokykliniam amžiuje. Na, sakykime, vėlgi kartais stebimas ir maisto alergijos tam tikriem alergenam išaugimas, tai daugiau čia turbūt mes padedame toms šeimoms išgyventi tą laikotarpį, konsultuojame juos, tiesiog stengiamės užtikrinti kuo geresnį gyvenimo kokybę, kuo mažiau alerginių reakcijų, tačiau jau tą išgydymą padaro laikas. Na, bet yra tam tikrų ligų, kur galima tikrai išgydyti, tai vėlgi kalbant apie alerginį rinitą, alergenų specifinė imunoterapija jau gali ir iš tiesų iš esmės pakeisti ligos eigą ir visiškai tą vaiką išgydyti kai kuriais atvejais. Na ir baigiant jau mūsų pokalbį, ką dar svarbu žinoti tėvams, kokią informaciją dar norėtume jiems paskelbti? Tai turbūt labai norėčiau paprašyti visų tėvelių, kadangi tikrai alergologo paslaugos yra tikrai labai reikalingos ir dažnai daug kas nori patekti pas mus. Jeigu jūs matote, kad vis dėlto jūs užsirašėte pas alergologą, bet nepavyksta atvažiuoti, labai prašome jūsų atšaukti registraciją, kad kiti pacientai, kurie laukia gydytą vaikų alergologo konsultacijas, galėtų kuo greičiau patekti pas mus ir kad mes kuo efektyviau galėtume padėti visiems norintiems pacientams. Ačiū gydytojams už pokalbį. Priminsiu, kad apie vaikų alergijas kalbėjome su Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikų gydytoja vaikų alergologe Ieva Adomaitė. Primenu, kad artimiausiu metu šis įrašas bus patalpintas YouTube santaros klinikų profilyje. Taigi visiems sveikatos ir gražios dienos. Ačiū labai.